pataikė abi baudas ir po ilgos pertraukos Žalgiris įsirašo taškų 13-27. Čia greitas žalgiriečių atsakymas. Lekavičius gauna stogą nuo varžovo. Spenceris Parkeris. Taip matėsi, kad užklups jau ten Luka Lekavičius. Šis nebuvo informuotas apie atbėgantį amerikietį už nugaros. Šį laimėjimą Mindaugas Kačinas. Čiavais Grantas. Atrodė, kad turi laiko Čižauskas prisitaikyti, bet Grantas ir greitas, ir rankas turi ilgas. 30 metrų atstumo gesina varžovo ataką Čiavais Grantas.